Šiemet žurnalistų ralyje teks važiuoti dar kartelį. Tai bus pirmas žmogus, pirma moteris, su kuria važiuosiu antrą kartą jau žurnalistų ralyje. Tai bus Vlada Musvydaitė, su kuria praeitais metais finišavom. Su daug emocijų, su daug informacijos jos galvoj, su daug bepradedančių dykti žilų plaukų mano galvoj. Aš manau, kad mes šiame ralyje tikrai nestresuosime, o galbūt tą stresą pakeis labai gera nuotaika, nes Vytautas tikrai puikiai moka suvaldyti savo lenktynininkę automobilyje. Ir mes esame sutarę vieną dalyką, kad ekipaže turime sakyti žodį mes, o jau išėjus iš ekipažo, tegu jau būna aš. Žurnalistų ralis, be abejo, jisai ilgą laiką man pačiam buvo kaip maža avantiūra. Po to į tą avantiūrą įsitraukiu ir kuo toliau aš tuo traukiuosi labiau. Šiemet turėjau turbūt, kad daugiau nei 5 pasiūlymus iš įvairių žmonių sudalyvauti šturmano amplua. Ir be abejo, galima net buvo sudarinėti eilę ir daryti aukcioną, su kuogi man teks važiuoti. Iš tikrųjų tai, kad Vytautas antrą kartą važiuoja su manim, ir aplamai čia jisai sulaužo savo taisyklės, man tai yra labai žavu. Tai reiškia, kad lenktynininkai taip pat yra lankstų žmonės. Ir aš neneiksiu, žinokite, ne vienas lenktynininkas taip pat norėjo važiuoti su manim ir šturmanauti. Ir aš likau ištikima prie savo šturmanų. Tikslas numeris vienas yra pabaigti visą trasą, nuo iki, nedaryti klaidų, nenuvertinėti kugelių ir važiuojant stabiliai, aiškiai ir tolygiai greitėjančiai link finišo, manau, kad galimas rezultatas gali jisai būti pasiektas stabiliu važiavimu, pakankamai geras rezultatas, nors aš nemanau, kad jisai būtų vienas geriausių iš ten važiuojančių. Šis jubiliejinis žurnalistų ralis, manau, bus ypatingas. Man ypatingas tuo, kad su manim vis dėlto sutiko Vytautas Švedas važiuoti. Ir galbūt ypatingas tuo, kad ralis vyks Vilniuje. Ir čia jau, kaip sakoma, antras kartas galbūt jau bus geresnis negu pirmas kartas. Neslėpsiu, man tai maža pramoga, man tai mažas atsikvėpimas yra atokvėpis nuo tų dulkių ir nuo to karšto oro, kuris yra susikaupęs mano lenktyninėme bolide lenktynių metu. Tai pabandysiu turėti gerą laiką, turėsiu padėti prisidėti savo žiniom su savo vairuotoju, su kitais dalyviais, nes ne vienas iš kitų dalyvių, be abejo, konkurentų taip pat prieina, taip pat klausia, kaip pravažiuotum vieną ar kitą posūkį, kokią padangą pasirinktum vienai ar kitai dangai. Tai be abejo, su visais maloniai dalinuosi ir stengiuosi nieko nenuslėpti ir perteikti viską, ką žinau.